Labadiena, kolegės ir kolegos. Tai, kaip ir sakė Andrius Berniukevičius, dirbu Vilniaus licėjui. Ir, na, mano tokia tema iš tikro yra ne visai korektiška, nes jinai verčia užimti tokią kraštutinę poziciją. Pasiruošti egzaminui ir suprasti matematiką. Na, aišku, kad kiekvienas iš mūsų nori užimti, kaip sakyt, poziciją, kurie apimtų ir vieną, ir kitą. Ir kad vaikai ir suprastų matematiką ir tuo pat metu gerai pasiruošti egzaminui. Kodėl iš principo man kilo mintis pakalbėti apie tai? Kai su organizatoriais kalbėjau telefonu ir kai kalbėjom, kokią aš temą galėčiau pasirinkti, man iš atminties išplaukė vasarą skaitytas straipsnis internete, ir čia vat yra jo iškarpa. Ir ten buvo vienos abiturientės, kuris surinko 400 ar 500, ir ten jos klausė, koks jai dalykas buvo mėgstamiausias ir koks nemėgstamiausias. Ir jinai pasakė, kad nemėgstamiausias buvo matematika, nors jinai iš jo gavo 100. Ir va čia matote jos citatas, kad man buvo keista, kad gavau tokį aukštą įvertinimą, man tai atrodė nuobodus mokslas, nes pasirodė, kad viską darai dėl nieko. Ir, nu, ir jinai ten rašė, kad vat, yra formulės, įstatai, gauni kažkokius skaičiukus ir, nu, ir beprasmiškai, ta prasme, kad vat, vardanko visą tai. Vat jinai ten sako, chemija, kokia fizika, aš suprantu, kas tie skaičiai, kas kaip veikia, su matematikai buvo labai abstraktu. Bet nepaisant to gavo 100. Nu ir aš galvoju, nu vat nieko sau. Vadinasi, žmogus dėka ko gero didžiulio darbštumo, kantrybės, turbūt turi gerą atmintį merginą, kruopšti, viską užsirašo, klausosi mokytojo, na ir dėka didžiulio darbštumo, užsispyrimo, ko gero 100, jeigu ne 1000 perspręstų uždavinių, jinai gavo ganėtinai aukštą rezultatą. Nepaisant to, kad matematiko jai malonumo neteikė. Ir tada vat man kilo mintis, o vat kodėl taip gaunasi, kad su matematika yra tokia situacija, kad netgi jeigu imti ir tuos stipriuosius vaikus, kuriuos mes priskiriam prie aukštesniųjų gebėjimų, nėra tokio, vat, kaip sakyt, azarto, atsidavimo, meilės sakyse. Na, galbūt pavieniai ten olimpiadininkai, taip. Bet šiaip, netgi ir tie devintukininkai, dešimtukininkai neypatingai sužavėti. Ir aš kaip pagalvojau, tai viskas iš tikro prasideda nuo pradinių klasių. Man vienu metu yra tekę dirbti neformaliam ugdyme su ketvirtokais, penktokais. Ir kai aš jų klausinėdavau, tų jau stipresniųjų, ar jūs suprantat, kaip veikia dalyba kampu, kodėl dauginant stulpeliu ten reik pastumti skaičius, kodėl ten dalinant kampu, kai kada nulį reik prirašyti, kai kada nereik, ir jie nežino tų atsakymų. Nu, sako, mokytoja taip sakė, nu, va tokia taisyklė, ta prasme, jie dalina viską puikiai, rezultatus gauna, bet paaiškinimo, kaip visas tas veikia, nėra. Ir tuomet gaunasi, kad jau nuo pat pradinių klasių formuojasi tokia nuostata, kad matematika tai yra toksai kaip magija kažkokia, receptų knygutė, kur tam tikrus žingsnius va atlik, tokius ingredientus įdėk ir gausi rezultatą. Yra tekę buvo dirbti su 11-oku, vaikinas turi 10-uką. Ir ten trigonometrija, mes su juo aiškinamės, aš jo klausiu, ar žinai, kaip nustatyti, kokiuose ketvirčiuose sinusas ten įgyja pliusą, minusą. Jo, sako, žinau, jis viską man atsakė, o sakau, kaip tu nustatai? Na, sako, aš naudoju arklio metodą. Sakau, ką tokį, arklio metodą? Nu, ir jis ten man pradėjo pasakot, aš ten labai nesigilinau, bet jeigu ten arklys į kairę, į dešinę galvą sukioja, tai ten tada vienokie ženklai, jeigu aukštyn žemyn kitokie, nu, jen žodžiu, kažkokį turi vat, duotą techniką, ar toj mokytojas, ar korepetitoriaus, ir jis dėka to nustato ženklus. Bet žmogus neturi supratimo, kodėl tokie ženklai. Jis žino, kaip nustatyti, bet jis žalio supratimo neturi, kodėl vienam ar kitam ketvirtį plius ar minus. Tai tas mane vat, pritrenkdavo. Ir tas yra liūdna.
į pažymius žiūri džiaugies, bet pakapstęs giliau supranti, kad supratimo tai nėra. Ir aišku, prie to dar prisideda švietimo visa politika, nes visą laiką iš visų kampų, per visus garsiakalbius yra sakoma, kad svarbiausia yra taikymas ir praktika. Žinios turi būti taikomos praktikoje. O jau teorija, vat visas kas giliau, tie visi klausimai, kodėl, čia jau tik geriausio atveju gabesniems reikia palikti. Ir iš vienos pusės lygtais ir suprantama, kad svarbiausia taikymas ir praktika, bet pabandykime pasižiūrėti, kodėl tai yra blogai. Visų pirma, kai man duoda formulę, nepaaiškinant, iš kur jinai gimsta ir kaip jinai atsiranda, tai aš tada esu priverstas tiesiog arba ją žinoti mintinai, na, arba melstis, kad jinai būtų VBA formulinė. Nes jeigu iš manęs ją atims, arba aš jeigu ją pamiršiu, viskas, uždavinio aš neišspręsiu. Tai tada žmogus yra pasmerkiamas daug mokytis mintinai, kaip dažniausiai vaikai sako, reikia kalti viską, kitaip matematikos neišspręsi. Jeigu yra formulės be supratimo, iš kur kas atsiranda, tai tada, kaip taisyklė, žmogus geriausiu atveju, na, sprendžia standartinius uždavinius. Tai yra, jeigu jie ją matyti, per pamokas nagrinėti, spręsti, jis juos padarys. Bet jeigu kažkur kažką užsuksi, pakreipsi iš kitos pusės, performuluosi, žmogus pasimės. Dar kas labai svarbu, tai yra neįdomu. Vat, kaip sako, vat, motyvacija mokytis, iš kur tas yra užsidegimas. Tai šiai dienai, kaip aš suprantu, viskas atsiranda nuo to, kad jeigu aš suprantu, iš kur kas atsiranda, tada gimsta ir įdomumas, ir motyvacija. O jeigu yra tik formulių rinkinys, bet aš nesuprantu jų atsiradimo, tada man tas dalykas yra tiesiog neįdomus. Vat kaip ta mergina sakė, paimu skaičiukus, įstatau į formulę, gaunu kažkokį rezultatą, nu ir valio. O toliau malonumo nėra, nes aš nesuprantu, ką dirbu. Ir kas dar svarbiausia, kad tokiu būdu yra nelavinamas mąstymas ir kūrybiškumas. Čia, vat tokiu būdu laimi žmogus su gera atmintim, gera koncentracija, kruopštumu ir darbštumu. Bet mano supratimu, pagrindinis tikslas, tai yra mąstymo lavinimas, jisai yra nepasiekiamas. Na ir mano supratimu, vėlgi, galbūt aš klystu, aš čia tik dalinuosi savo įžvalgą, kad matematinio išsilavinimo tikslas yra ne skaičiuką gaut ir pasižiūrėjus į uždavinino atsakymus, apsidžiau, kad gavau gerą skaičių, o visgi įrodymas ir argumentavimas. Ateisingas atsakymas tiesiog man yra lakmuso popierėlis, kuris pasako, kad aš mastau teisinga kryptimi. Ir vat visas mokymo procesas ir žinių tikrinimas ir egzaminas, jis iš tikro turi labiau žiūrėti, ar žmogus geba įrodinėti, argumentuoti ir kurti tas formulės, išrasti jas pats. Na ir aišku, tik tai aš nenoriu pasakyti, kad mums reikia nukrypti kitą kraštutinumą, kad formalizuot matematiką, kiekvieną žingsnį įrodinėt, nes tada bus kita problema, kaip buvo Prancūzijai 20 amžiaus pirmoj pusėj, kai buvo bandymai mokyklose va tokią sistemą įdiegt, matematika labai griežta, labai formali, vien įrodymai, tai reformos baigėsi tuo, kad pradinukai klausimą, kiek yra 2 plus 3, atsakinėdavo, kad yra 3 plus 2, dėl to, kad sudėtis pasižymi komutatyvumo savybę. Čia irgi kraštutinumas. Na ir tada, jūs galit sakyti, nu gerai, viskas aišku, mes su tavim sutinkam, pritariam, bet ką tu siūlai, ką daryt? Na ir pabandysiu, vat, kiek turiu laiko, pasiūlyti kažkokių sprendimų, kaip iš vienos pusės ir daryt, kad ir egzaminą mokinys išlaikytų, ir visgi, kad kiek įmanoma, tai būtų ne mechaninis iškalimas, o supratimas. Na ir dar va tas dažnas klausimas mokinių,
kam to reikia, kam aš visą šitą mokausi. Iš pradžių, kai aš tik pradėjau dirbti, aš gindavau labai. Nu, čia matematika, čia vat reikia tas anas krūvas argumentų mėtai. O paskui su laiku aš supratau, kad jie yra teisūs. Jie sako, kam to reikia? Kam man reikia žinot, kad trys trikampio aukštinės kertasi vienam taške? Koks man, sako, kokia man prasmė ten žinot, kad pusiau kraštinės susikirsdamos dalina vieną kitą santykių du su vienu? Ir aš paskui sėdžiu ir galvoju, nu jau iš tikro. Jeigu jis nesupranta visų šitų savybių kilmės, negeba jų įrodyti, tai šitie faktai yra tušti. Iš jų jokios nėra prasmės. O vat jeigu jis mokosi įrodinėti visą šitą savybės, jas išvesti, vat tada jis išsilavina mąstymą, kaip gaminti formulės, kaip jas kurti, argumentuoti, o jau vat šitie įgūdžiai, jau jie tada pernešami į visas sferas, kuo jis bebūtų gyvenime, ar tai psichologų, ar tai teisininkų ir taip toliau. Na ir gerai, kągi aš siūlau. Tai dabar vat yra dedukcinis įrodymas ir indukcinis. Ir vat jums paprastas pavyzdys. Sakykime, mokinys klausia, A kvadratu, A kubu. Na, imu specialiai kažkokius labai supaprastintus pavyzdžius, kad čia neišsiplėsti. Kokia yra viena mokytojo pozicija? Jis gali sakyti, nu tai viskas aišku, 2 su 3 sudėk ir viskas. Atsakymas bus 5. Tai čia jau mokiniui mes duodam ant lėkštutės atsakymą. Šioje vietoje jo mąstymas ir smegeninė neįsijungia. Žymiai geriau. Jeigu nepasakyt mokinių atsakymą, o tiesiog paklaust, kas yra kvadratu, kas yra kubu. Jeigu jis bent jau supranta, kad tai išskleidus yra va taip, tiesiog belieka paklaust, o kas bus, jeigu šitą visą užrašą užrašyti trumpiau. Nu ir tada jis kaip ir ateina, kad tai yra A penktuoju. Tai, vat pavyzdžiui, jeigu dabar mes pradedam ir aiškina mokiniams va šitą savybę, tai aukščiausias pilotažas, kai mokinys va žiūrėdamas į visą šitą kairę pusę, sugeba abstrakčių bendrai įrodyti šitą formulę. Nu, sako, tai čia M kartų paimta A, čia N kartų paimtas A, tai iš viso bus M plus N. Ir dėl to taip gaunasi. Čia aukštesnio gebėjimo mokinys taip pat sako, o mesgi puikiai suprantam, kad vidutiniai klasiai yra ir silpnų vaikų, ir vidutiniai, ir tikrai ne kiekvienas sugebės tokiam lygiai įrodyti. Todėl turėtų būti iškelta kartelė, kad tokie mokiniai bent jau gebėtų vat šitą savybę įrodyti per kažkokį tą atskirą atvejį. Vat per tą patį A kvadratu, A kubu. Jis tada vat sako, aha, A kartą, A kartą A kart A, iš viso bus A penktuoju. Vadinasi, reikia 2 sudėti su 3 ir vadinasi, ir čia M reikia sudėti su N. Iš matematinės pusės žiūrint, šitas įrodymas nėra tobulas, jis yra tik tai per atskirą atvejį, negu va šitas pirmas, nu bet sutikit, vis kažkas, negu mokinys pasakytų taip vadovėlį parašytą arba taip mokytoja sakė. O kodėl 2 plus 3, aš ir pats nežinau. Arba kitas pavyzdys. Vat sakykime savybę, šaknis A ar šaknis B. Galima tiesiog pradėti pamoką nuo to ir sakyti, mokiniai, šaknis A ar šaknis B, tai bus šaknis AB. Ir tada krūvas uždaviniuoti, dirbinėti šitam įgūdžiui. Bet supratimo, iš kur tai nėra. Tada jeigu pas mane yra stipri klasė, jiems aš įrodymą taip pateikiu. Pakeliu kvadratų šaknis A kart šaknis B, na ir nesunkiai gaunam, kad yra A kart B. Tada paimam šaknį AB, pakeliam kvadratu, irgi gauname A kart B. Na ir kadangi kvadratu pakėlę gavom tą patį atsakymą, tai seka išvada, kad šaknis A kart šaknis B yra šaknis AB. Vėlgi, ne kiekvienas mokinys sugebės tokiam lygmenį įrodyti. Tai tada paprastesnis variantas, duot vaikui pavyzdį. Vat, paimk šaknis, iš kurių, skaičius, iš kurių šaknis gražiai traukiasi, 4 ir 9.
Na, tai čia nesunku apskaičiuoti, kad atsakymas bus 6. O dabar paimk ir sudaugink 4 su 9. Tai bus šaknis iš 36, irgi 6. Tai vadinasi, šaknis 4 kart šaknis 9 yra tas pats, kas šaknis 4 kart 9. Na, dar dėl užtikrintumo, kad čia mums nepasisekė, paimkim kitą pavyzdį, ten 25 ir, na, koks nors skaičius 4. Ir patikrinę vėl gausim tą patį. Na ir todėl per šituos kelis pavyzdžius darom išvadą, kad yra va taip. Tai čia irgi va pavyzdys tokio indukcinio įrodymo per atskirą atvejį, o jau šitas žalias aukščiausias pilotažas. Tai pačia kaip ir kompromisas. Ta prasme, ne iš kiekvieno vaiko gali išreikalauti va tokio aukšto pilotažo, nu bent jau stengtis, kad jie va tokiam lygmenį kažką įrodinėtų ir pagrįstų. Jau tai būtų, manau, didelis žingsnis į priekį. Na, toliau pavyzdys. Vat reikia rasti atstumą tarp dviejų taškų. Tai kokia yra pozicija? Duot formulę, sakyt, mokiniai, darom taip. X2 minus X1 kvadratu, Y2 minus Y1 kvadratu ir ištraukiam šaknį. Ir vat kai tik tai aš tokią formulę jiems duodu, viskas, didžiai daugumai mąstymas atsijungia ir jie tampa vergai priklausomi nuo šitos formulės. Jeigu ją paslėpsi, jie pasimeta. Dėl to aš ką darau? Aš jokių formulių iš pat pradžių neduodu, absoliučiai. Mes ieškom atstumą tarp taškų per Pitagoro teoremą. Tai yra, jie konstruoja statų trikampį, tada randa šituos statinius, o čia yra iš 5 atima 1, gauna 4, iš 5 atima 2, gauna 3 ir per Pitagorą tada randa šitą atkarpą. Ir kai tik tai tą temą pradedam, aš apie tą formulę visiškai nieko nepasakoju. Jie pripranta viską daryti per Pitagoro teoremą. Ir paskui tik tai aš parodau šitą formulę ir jau tada jiems gerokai aiškiau, kodėl viskas taip, kodėl kvadratai, kodėl suma, kodėl šaknis. A dėl to, kad čia užslėpta Pitagoro teorema. Ir viskas. Lygiai taip pat su trigonometrija. Vat jeigu pradedam spręsti trigonometrinės lygtis, aš neduodu jokių formulių jiems, kokios yra VBA formulinė. Jie mokosi spręsti tas lygtis iš vienetinio apskritimo. Tai yra jie brėžia vienetinį apskritimą. Aha, ir vat kaip aš jiems sakau, kaip perskaiti taisyklingai šitą lygtį? Raskite tokius taškus X, kurių Y koordinatė yra šaknis 3 iš 2. Vat ką reiškia išvertus iš žmogaus kalbą šitas uždavinys. Na ir tada jie atitinkamai žymė ordinatę šaknis 3 iš 2. Sako taip, viena taškų grupė bus čia, kita taškų grupė bus čia. Nusistato, koks čia kampas, ir tada rašo X1, X2 ir pi iš 3 plus 2 pi k ir 2 pi iš 3 plus 2 pi k. Ir va tik taip, ir kosinusas, ir tangentas, ir kotangentas. Galima sakyti, taip neracionalu, taip aš gaištu laiką, bet užtat atsiranda supratimas. Ir paskui su laiku, kai jau tas formulės po kelių savaičių jiem parodai, jiem praktiškai jos nelabai reikalingos, nes jau jie įprato viską taip daryti ir va čia atsiranda malonumas, nes tu viskas, ką čia darai, tu matai ant paveiksliuko, tu pats gauni tuos kampus, viskas vizualu ir tada atsiranda pasitenkinimas. O kai yra tik tai trigonometrinė lygtis ir kažkokia magiška formulė, neaišku, iš kur atsiradusi, tada viskas gan mechaniška, rutinu ir nuobodu. Tai va, tai vadinasi, jokių formulių. Stengtis, kiek įmanoma, be jų apsiai, tada jie priversti mąstyti. Toliau, kaip aš darau su geometrija, nes tokia gali būti man pretenzija, labai smagu ir gražu, kad įrodinėt, bet iš kur tamsta tiek laiko gausi, kai tiek medžiagos reikia praeiti, įgūdžius atidirbti. Tai, vat pavyzdžiui, jeigu su geometrija, aš nenardau vat į tokio tipo įrodymus, nes jie labai atima laiko, kai viskas sužymi raidėm, ten kampas ABC, CBD, DBF, kol viską surašysi, įrodysi, atima daug laiko. Dėl to vat
Šitą keturkampio savybę aš įrodau labai greitai. Sakau, va, čia dvi lėstinių atkarpos. Viena, antra, jos lygios, pažymėkime R ir R. Sakau, čia taip pat, šitos dvi lygios, I, I. Taip, čia ir čia taip pat lygios. Tegul bus pavyzdžiui T, T ir lygiai tas pats kitoj pusėj. Čia ir čia yra lygu, čia A, čia A. Ir dabar sakau, sudėkite šitą su šituo. Čia bus R plus I plus T plus A. Ir dabar šitas dvi priešingas sudėkit, irgi gaunasi R plus I plus T plus A. Rita lygu rita. Na, jeigu klasėje turit vaiką, kurio vardas iš keturių raidžių susideda ir jos skirtingos, tai vat labai gražu. Ritos teorema. Ir tada visi labai gerai tą įsimena ir įrodymas. Nu va, kiek aš užtrukau minutės. Ir aš tą įrodymą galiu per pamoką prasukti dar, nežinau, 3-4 kartus. O jeigu aš tokiu stiliu maisiu, mano mintis spės sekti, na, pavieniai vaikai. Na ir, pavyzdžiui, kad centrinis kampas yra 2 kartus didesnis už įbrėžtinį, jeigu jie remiasi į tą patį lanką. Nu va, aš garantuoju. Jeigu paimti 9-tukininkus, 10-tukininkus Lietuvą ir surinkti visus į vieną krūvą. O būtų įdomu pažiūrėti, kiek iš jų sugebėtų įrodyti, paaiškinti, kodėl taip yra. Nes, nu, kaip rodo praktika, su problematiškai. Tai mano metodas įrodinėjimo yra toks, kad aš nubrėžiu jiems tiesiog skersmenį ir tada pastebime, kad čia yra lygiašonis trikampis. Na ir čia taip pat lygiašonis. Tada aš sužymiu, sakau, kad va, šitie kampai lygus, šitie kampai taip pat yra lygus. Na, o čia yra priekampis, kuris yra šitų dviejų kampų suma. Tai jeigu čia x ir x, čia bus 2x. O čia taip pat yra priekampis, kuris yra šitų dviejų kampų suma. Jeigu čia y ir y, tai čia bus 2y. Viskas. Įbrėžtinis x plus y, o centrinis 2 kart. X plus I. Įrodyta. Tai vat visi įrodymai pas mane eina būtent taip, per spalvas, be jokių papildomų raidžių. Perdodu pačią idėją, o jau visus formalius įrodymus su visom raidėjom tvarkingai žymėjimais, aš jau duodu nuorodą į knygą, į uždavinyną, į konspektą ir jau jie ten tada susipažįsta ir mokosi įrodyti jau formaliai. Nes dažnai su geometrija bėda būna ta, kad mokytojas pradeda įrodinėjimą, o mokinys tai nemato to paveiksliuko, link ko mokytojas veda. Kokia yra pagrindinė įrodymo idėja ir jis tiesiog nesugeba susikoncentruoti ir sekti mintį. O kai tu iš pradžių duodi va tokį greitą vizualinę idėją, tada jau paskui, kai atsiras raidės A, B, C, D, D, B, F, D, B, G, jam bus gerokai lengviau sekti. Na ir vat, labai populiari formulė pusiaukampinė savybė. Irgi įrodyt vienetai mokinių geba, jie tiesiog geriausio atveju ją žino. Tai kaip vyksta, pavyzdžiui, įrodinėjimas? Aš tiesiog pratesiu, atsiprašau, ne iš tos pusės. Pratesiu pusiaukampį ne tiek, kad va čia nubrėžta atkarpa būtų lygi atkarpai A. Tai yra, va dabar mes gauname lygiašonį trikampį, tai automatiškai čia kampas yra lygus, va šitie du. Ir viskas, ir dabar sakau, trikampis pirmas ir antras, atkreipkit dėmesį, kad jie yra panašus. Ir dabar tada gaunasi, kad A padalinti iš B yra lygu C padalinti iš D. Nu ir jeigu vat, mokinys bent jau tokiam lygmenį įrodo, jeigu jam su formaliais tai žymėjimais problematiška, nu tiek jau to, bet jau čia būtų didžiulis, didžiulis šuolis į priekį. Va, taip kad, reiškia, pagrindinė mano žinutė, kurią vat, norėjau šiandien pasakyti, kad visą laik, kiek tik yra įmanoma pasistengti va, tą
perduoti patį supratimą, kodėl, kodėl. Va tas kodėlčiukas, kuris auga, kad jisai neišnyktų mokinyje ir kad jisai tą matematiką vat, nežiūrėtų kaip į kažkokią magiją ir stebuklą. Ir aš puikiai suprantu, kad yra didelis iššūkis mokytojui, kaip vat, tą pamokos metu sugretinti ir egzaminui paruošti ir tuo pat metu, kad būtų supratimas. Užduotis rimta. Pats šioje vietoje esu, kaip sakyt, besimokantysis, ieškau tų būdų. Na, tai vat, ką šiai dienai atradęs, ką naudoju, vat, kiek spėjau jums, pasakiau. Tai tikiuosi, idėjos mintis kažko buvo naudingos ir ačiū uždėmesi.